Des per mokymus aukštaičių šokio, kurios jogis pasirėdėta. Ir po šito, maždaug tai truks valandų pusantros, pasirodys Latvijai. Latvijai gros maždaug irgi pusantros valandos. Po pusantros Latvijos pasirodymo pasirodys Lenkai apie valandėlę. Tuo metu turbūt kitoj salėj gros arba Baltarusijai, arba kažkas iš kitų muzikantų, tai galės rinktis, kur norėsit šokti. Po Lenkų pasirodys klaipėdiečiai, po klaipėdiečių pasirodys kauniečiai, po kauniečių pasirodys arba po klaipėdiečiai, Andrik, o po Andriu bus open stage, tai va, atvira scena. Now we'll play Lithuanians, after Lithuanians we'll play Latvians, after Latvians we'll play Polish people, after Polish we'll play Lithuanian, after Lithuanian we'll play Andriy, after Andriy we'll play Lithuanian, and after Lithuanian we'll be open stage. Sveiki, Lithuania!